vakar važinėjantis po miškus mano BMW nuleido padangą, tai dabar reikia važiuoti į workshopą, susirinkti įrankius, pasiimti padangų, su ratlankiais pasikeisti, nes mes mašiną paliekam kažkur miške ir turiu tik tai GPS koordinates. Pratas. Nu, man atrodo, viską pasiėmiau. Reikia tik tai ratų. Repas lenda man duot ratų. Tu gal nori pasirinkt padangą? Kokiu tau geriau? Ar tau dzin? Man svarbu, kad būtų juodas, apvalios ir laikytų orą. Gerai. Šitą tik? Čia ne Civico? Nežinau, turbūt. Daug BMW. Kontinentaliai. Geri, bulėt, išlaikyti. Dar dviem žemom. Šitą kontinentą mums nereikės. Ant to. Taip. Su žirkliam, davai. O, cool. Šitas tik be oro. Ronalai, sen. Šitas be oro, tas oro liktais. Važiuosim prie pusės. Then location. Tap to view on map. Are they? Sveikas, BMW. Padanga irgi tokia. Gerai, kad du paėmė. Šita tokia biški blogesnė. Va, dėl ko. Reikia raktų susirasti dabar. Sveiks, bambukai. Kursas. Spola barota. Pataikė. Sikvėpki nėra. Nėra. Lucky one bastard. Aha. Tai pasirašymas yra 50% sėkmės. Aha, dabar reikia kažkaip sugalvoti. Kaip? O? Gelbėjimo operacija. Gelbėta ratlankį. Jo. Gelbėtojo. Ronalai. Liko
kitą pusę. Ten čia dar tą mašiną, kur gali pakelti iš sienčių. Ne tik mano pilkas bent. Na. Nu va, BMW gyva, važiuojam. Žiūrė gerai. Dabar dėl tą sumažinti. Нам жопа.